dünya dayanar Norris biri. Saliye, sedimiz, gelişimiz, yerimiz. Ama neler düşünüyoruz? Thank you.
pamažu pilu. Turbūt gal ir skaitėt knygą. Nu ir labai atsiprašau, kad mano tokie galvai. Aš, kad jūs nesijuoktų, bet čia labai geriau jums dalyks, aš jums paaiškės, kaip čia atsitiko. Mes su broliu palikom mažučią našlaičią, kad mum išgyvent, nusipirkam ožką. Melžt nemokam nė vienas. Pasikeisdami, pačerpėm spėlę. Taip ir išgyvenam, užaugam didelį, už papaseną, kurį pėsim, nuvedėm į turgų parduoti. Stovėm, niekas nekėjo, niekas neklaus, neder. Į pabaigą jau toks pagimdenis žmogdėkėlis. Beje, sako, berniukai, už kiek jūs to ožį parduoda? Brolis mano krita iš karta, o man va su kalbtai pasidarė tą kartą. Thank you.
veiksmų jau pamažu buvom, pusėseris mušavė ir saksofonas Rūt, Bajano virtuos Marytė, ir aš nežinojau, kaip čia prisistatyti, kur tokio kalbą išgirdo, šnekėjęs du asilai. Jiems asiliuks mažiūks klaus, tėva asila sako, bet kaip čia yra, tu turi mamą, sako, aš ne, žmono, turi žmono, aš ne. Tas kitas asilas sako, tik didelė asila turi žmonas, tai aš dabar dvi turi, aš nežinau, kaip čia man galvoti apie save. Namai yra kur kas daugiau nei adresas, kurio galiu būti surastas. Tai šventa vieta, kurioje gera būti, kurioje norisi pasilikti su brangiausiais žmonėmis. Ten, kur galiu parodyti kitam, o pirmiausia savo pačiam savo veidą. Vieta, kur žmogus pasijunti žmogumi, mylimu, svarbiu, gerbiamu, išgirstamu. Norint surasti, dažnai tenka išeiti. Norint atrasti tikruosius namus, kartais prireikia juos palikti. Scenoje paskutinioji aštuntoji šeima. Dar kartą lenkiuosi žemai organizatorė Violytė, kad pakvietė, jis man pakvietė prieš 2 mėnesius į to šventę. Tada aš dainavo su dukryt. Jis pamatė, sako, atvažiuokit į šeimo šventę. Prižadėjo. Ėmė apsarga mergaičką. Skambina, aš užvakar su koniliukas, ar mano Dominyk. Sako, pasiskolink, ko nors. Pasiskolink, būk žmogus, sako, neparas. Tai va, man labai skolintis nereikėjo, nes va šitas vaikins, jis beveik gyvena kultūros namuose. Jūs mane garsina išvelts, va šiandien garsina. Jūs grojusiai Yamaha. Jūs groj mūsų Ramunėlių kapėlai. Jūs jau turdama subūrės gitaristų ansamblį. Ir dabar noriu pasinaudoti progą. Šiandien yra Ryčio gimtadienis. Pastabo. Visapusiško muzikanto. Norėčiau pasveikinti, naudodamas prošitą. O paulius yra jo mano šis. Nes polinis? Ne. Vis kitai, bet vaiks. Plačiai duris.
apie Lietuvą. Ir dar mūsų vienai lietuvėje. Širdžiai mėla renginė. Labai gera girdėti iš dalytės, kad mane pavadino brangė. Tikrai atvažiuoju kaip į savo namus, iš pradžių važiavau gaisrų gesinti. Kas biškį skambina, dieną naktį tariamės, kalbam. Dabar iš tikrųjų tiek gera paliko. Pirmoji ta šventė ansamblio jubiliejų
draugės šventėm, tikrai pamačiau, kad ir čia vyksta gyvenimas pagaliau. O šiandien iš tikrųjų supratau, kad atsistojau kaip ir savo vėžės viskas nugal, tikėkime. Kad nebus tokių dalykų, kad piktis reikėtų, o iš tikrųjų va šita muzika, šitoks geras bendravimas su visus, visus tik į gerą. Ir tie, kurie bendrauja su muzika ir su menu, man atrodo, tie gyvena geresnį, pilnavertį gyvenimą. Jie taip? Taip. Taip. Žinau, nepaliekančią kamutę. Jinai žino, ką reiškia, kai žmogus gyvena su menu, jam nėra laiko piktis, dar kažką daryti. Aš nors esu atstovaujanti politiką, bet aš pasiūsiu. Bet aš šiandien noriu pasielgti iššūkiškai, galima kaip čia nelietuviškai pasakyti. Mačiau visi grūja, dainuoja, pasakoja, kolektyvas vienas, kolektyvas antras, o mes galim visi kokią dainą bendras dainuoti. Galim. O kas nors gali mano kardijoną duoti? Oi, aš ne visas moku, bet biški moku. Nors tą mažiuką berniuko galit. Žinokit, aš dabar čia sėdint, matė, čia gal kas nedaug. Man tiesiog ašaros irgi kitą kartą į durą, iškai pat kolegija iš Radviliškio irgi man graudu, tiesiog aš negaliu kitų dainų dainuoti, nes prisiminimai kankina. Už tai čia nusisukus ašarą išspaudžiau. Bet mano tai visi etapai yra praėję. Buvau maža, pastatydavom prie dėdžių teatrų, pagrojau krūtyti, padainuot. Nu ir grodavom taip kukliai, čia kai kurie berniukai, mergaitės. Paskui atėjo toks laikas, muzikos mokyklą biškį lankiau. Nu, pakoncertuok, čia mobilą atsisėdi prieš visus. Atėjo dar etapas toks per 20 jau metų. Ir sako, nu tai gal dabar tu mums prie kokio balio, kokią dainą pakomponuosi, padainuosi. Ir taip metai iš metų ir atėjo toks laikas, kad kitą kartą gali sėdi, jau pabaiga, jau žinot, kaip sako, kiti baigė jau. Nu kvarko, čia toks stimulas atrodo, nu negerkim, atsiprašau, tu baliavokim. O baliavokim tai yra dainuokim, šokim, džiaugimės. Na ir pažiūrėsiu, ar mes galim. Iš šeiminėlių šitų mažų padaryti didelę, didelę bendrą šeiminą. Tokia paprasta liaudiška muzika. Thank you.
sugrūdino. Nes mano giminė visa daininga, ir va, dėl ko aš raudojau, dėl to, kad kai pradeda seni žmonės išeiti remti nakrysti, tikrai labai valdų dainas dainuoti, o jie va priminė šitą. Kaip yra gera turėti dar tokio amžiaus pavyzdį, kurie ir traukia visą giminę prie savęs. Aišku, traukia tuos, kurie nori gražiai gyventi. Ačiū labai jums už gražų, gražų pavyzdį jaunimui. Ir su šitą gražų nuostabią salę.
jau Aldonui Jokiūčiai. Dangolis nėra? Gerdai Bušaitė. O dabar labai didelis ačiū, kur mūsų tas rytis, ryt, va, rytis. Šventės vedėjams. Dabar, kad šventė dar būtų su tašku, norėtume pakviesti visus dalyvius šitas bendrai nuotraukai. Šeiminėlės, prašom, ant scenos pasidaryti bendrą nuotrauką.